Sveiki visi, šiandien su jumis sveikinuosi ir vėl aš tai Kraftas ir šiandien pradėsime žaisti užmodintą išlikimą. Na, neužmodintas išlikimas čia iš tikrųjų, o modpekas, na, tikrai, manau visi iš jūsų žino šitą modpeką, kurio pavadinimas Attack of the Beat Team, jei, jo, tikrai geras modpekas ir iš karto atsirandame čia, štai kažkokios tai raganų susibūrimo vietos, kur verdė jūs visokius čia virlus ir panašiai. Ir gaunam Amazing Technology Glasses, Stencil, nežinau kas čia, ir Pumpkin Seed, na viską paimsiu, pato sakinus, galim užsidėti ir gauti šiek tiek armorą, gan neblogai su jais atrodo. Ir jo, labai daug modų, kad mat virš 100 puslapio itemų visokiausių, galėsim čia žiauri daug visko, kol ištyrinėsim. Ir čia matom pirmą Enity Creature, tiek žinau, jeigu jį nužudysiu, aš gausiu, patapsiu juo. Ir bam, mes jo, taip, mes jo ir patampam. Kodėl aš, ai, okei, galvoju, kad mažiukas aš būsiu, bet matot, esu vienu didelis ir kažkaip keistai atrodo, kad vaikštė mano galva pasikyra iš šono. Tai jo, jeigu norit atvirst atgal arba pasirink kitą morf, tada turit naudot šitą arba šitą knopkę. Na, tiesiog paspaudžiat šitą knopkę ir kaip matot, kad gali perėti šitą ir viskas. Vėl aš būnu savim. Gerai, kas čia yra? Melberry Brush, kažkokios šie uogos, kiek žinau, auga, galime skinti, ir ten matau dar vieną namuką, ten gyvena irgi, kiek žinau, dar, shit, rabinas. Jo, ten kaip mat, yra deimantų, bet deimantai šitame modpeka nėra čia kažkoks žiauriai ypatingas radinys, nes jų rasti yra iš tikrųjų žiauriai lengva, nes jų visur pilna, galima rasti netgi vat, šitame lygmenį pačiam aukščiausiam. Tai jo, gerai, čia turi būti ragana, taip yra ragana, galim pagalvoti tavo obuliukus ir bėgti čia, kol jinai mūsų nepradėjo štyti. Ir iš tikrųjų visai norėčiau šitą ravyną nusileisti, gal nuskirsim šitą palmę ir tada bandysim eiti tą ravyną. Taipogi čia yra gan linksmas modas, heads mod, kepurės, su hašrai, paspaudžiu hašrai ir gali pasirinkti kepurę, aš kol kas neturiu, nes kepurės galima gauti iš gyvūnų. Ta prasme, yra gyvūnas su kepurė, vaikštis su kepurė ir kai nužudai tą gyvūną, tai automatiškai sarkina tau kepurė ir atsiranda va šitame lyste. Gerai, ten yra rieštų ir kiek žinau, jo, viskas iš karto, visi lapai viskas nukrenta, what fuck, aš tiek gausiai lieka, kaip buvo. Visi lapai turi nukrišti, tikriausiai nukrito, todėl kad ten sniego yra, nors gauna dėl to, nežinau. Bet šiaip, vos ir nukirti medį, visi lapai nukrenta ir visi slepo, seplingai, taipogi iškrenta. Tai jo, gerai, nusikirtam šitą. Ir bandysim grįžti prie ravino. Na, šiandienos, gerai, noriu dar, gal iš pradžių nužudysim dar šitas kelias avis. Šiandienos toksai kaip ir tikslas būtų gal surasti šikšnosparnį, nes tada galėsim skraidyti, kai nužudysim. Ir dabar pasidėjau, kad čia ant peaceful pasidarom normal greitai. Ir jo, gerai, dar nužudom keletą avių. Na, šitas modpekas yra ant 1.6.4 versijos. Gana sena versija, bet šiaip viskas normaliai. Kaip matot, avis jau vis tiek meta mėsą kaip ant 1.8 versijos, nes čia modas. Ir gerai, ten matau vėl šitie grybai kažkokie tai. Ir mes esam dabar, mes esam avis. Tai dar jeigu norite atsiverst greitai, kad nereikėtų iškoti virš tab mygtukų yra štai toks mygtukas ir taip, sub, bam, ir atvirstam į save. Keistai žiauriai atrodo. Bet jo. Gerai, čia kažkaip reikės mums norėti dabar sargiai maisto. Nelabai turim, na, bet užteks dabar. Ir medienos iš tikrųjų nelabai turim, bet, na, užteks, manau, irgi medienos mums, kiek dabar turim. Gerai, pasiskraftam greitai savo kažkokį tai pikeksą. Šitą nukirtam. jo, iš tikrųjų, kai atsisponinė, iškart gaunit dvi tokias knygas, nežinau, čia prirašyta visokiausių dalykų. Kaip ką pasigaminti ir panašiai. Ir jo, čia tinker, man atrodo, sumodo šitas visas daiktas. Bet šiaip tai viską gali čia susirasti ir pasižiūrėti, kaip pasigaminti, paspaudinu, čia tai net neatsimenu. Jo, paprastai tiesiog paspaudinu ir rodo, ką galima pagaminti, iš ko. Jeigu iš visiškai kurių itemų kažką galima pagaminti, o čia kažkiai eilai. Gerai, galėsim dabar nusileisti žemyn čia kažkaip tai, nepasidarinant savo daug damage, galim iš tikrųjų pačia leistis, biškelį nukrisim, bet nieko tokio, šit, baisiai atrodo. Ir ten yra skeletas, aš nenoriu pasitenai dabar iš karto.
Na, gal aš iš pradžių viršuj biškelį pasikirsiu kobalstoną, pasigaminsiu stone kardą ir stone pikeksą. Nes airono, kaip žinot, reikės išmanin. Ir kas ten per orę, aš net nežinau. Pirmą kartą matau iš tikrųjų, nes šitą modpacką pats iš tikrųjų nelabai esu tyrinėjęs. Kas kita buvo pasirinkęs creative modą ir šiek tiek pasižiūrėjęs, kas čia gero. Na, šiaip patiko man šitas modpackas. Tai, einam gerai, pasigaminam greitai šitą. Dar šiek tiek šit taip. Taip, ir mums reikia dar vieną nusikirst. Iškart galim pasigaminti krosnę, nes reikės išsikept mums ironą ir maistą. Tai vat, nusikirpim šitą greitai. Labai jums ačiū už crafting table ir ten tas skeletas. Ir vat, kaip matom, skeletas su kepuriuku. Ir mes matom šikšnosparnį. Taip, šikšnosparnis ten. Tik nežinau, baisu man dabar pasitenai, tas galintis planetai, jeigu mes nuo jo toli nueisim. Tai irgi to nenorėčiau, kad taip nutiktų. Gerai, ten matom deimantus. Ir aš šoksiu. Ten irgi deimantai. Gerai, gal paimsim šituos deimantus. Turime mes blokus, su kuriais galėtume persikelti, bet įdomu, jo, turim šiek tiek dirto. Ir parkour master, ne parkour master, čia paprastas labai džempas. Tai, jo, matau šį čia ironą, paimsim greitai 3 ironus ir uždėsim kept jį. Na, pramainsim iškelti daugiau, vis tiek ironas bus reikalingas. Paskui, kitame epizode tikriausiai, kai turėsiu pakankamai daugiau, nu, turėsiu daugiau levelius, galėsim pasidaryti, nu, ne pasidaryti, o ten dievams paukotos levelius ir tada gausim, nu, tikriausiai gausim tokį staff, su juo galėsim išsikviesti 4 tokius žmogeliukus ir jie mums tarnaus, ta prasme, mums ir gaus ace mining ir kirs medžius, tai tikrai labai geras dalykas, nes pačiam mining čia jau yra, na, lievai iš tikrųjų tinga, aš mining irgi, nuobodus dalykas. O čia, kol jie mainys, aš galėsiu kažką statyti ar ten tyrinėti kitus modus, tai tas irgi žiauriai gerai. Gerai, prakirtam iš kelių šito. Gal, ne, dar nemanau, ryškiai. Pasirodė, kad čia krosnė buvo padėjęs, bet jos jau nebėra. Kaip tik iškita mūsų 3 ironai. Galim čia dar padėti crafting table. Ir taip, greitai susikraftinam. Ir turėtume gauti achievement diamonds. O gal ir negalim. Fakt, nežinau, kodėl mes negalvome achievement'o. Palaukit. Achievements. Taken. Taken. Ha. Ai, gavom achievement'ą. Kažkodėl ten viršui neparodė, dėl to tikriausiai gigantiško minimapo. Kaip matot, deimanto vienoje vietoje gan nemažai būna. Na, čia iš tikrųjų šitame spote nebuvo daugiau, buvo tik tais 10. O kai kuriuose būna ir 20 ir panašiai, ten kaip man pačio dar yra. Nenoriu aš dabar lipti gal. Gal iš pradžio reikėtų armos kažkoks tai pastaryti. Arba kardą, diamond kardą iškart pasidarom. Na, šit net neprireikė mums kardą, bet nieko tokio. Galėtų iš tikrųjų čia viršui kur nors pastaryti koks vienas šikšnosparnis. Arba galim pabandyti eiti dar link ten. Iš tikrųjų visai norėčiau kolorast. Nes čia dabar mes vaikštom ir tamsus žiauriai. Ir kol aš nematau čia, ai va, ten apačioje yra, bet ten creeperis. Dar turim 8, galim čia spėti iš tikrųjų pasigaminti, nes vis tiek pirmąjį setą darysiu diamond tikriausiai, nes vis tiek diamond čia daug rast galim, tai man nesvarbu jie. Ir jau gerai nusirinkam gal savo šituos daiktus. Ai, čia dar buvo diamond, aš nemačiau šito. Vienas diamondas buvo likęs. Na, nėra daug tai. Gerai, greitai iškasim dar šičia ironą biškelį, kiek yra, kaip matot, ironą irgi. Ahuenai daug ant vienos vietos prisispaunina. Tokie spotai didelė, tai tikrai nebus problemų su jokimis šitomis medžiagomis. Bet yra tokių medžiagų, kurias ten gal žiauriai sunku yra ir jų net neįmanoma rast. Tai tas irgi apsunkiams biškelį. Tai deimantų irgi iš tikrųjų reikia gan nemažai, bet jų ir rast yra lengva. Tai čia ir nesukels, manau, didelės problemas mums. Aš kol kas nematau mūsų priešų. Tai nežinau, gal geriausiai būtų šikšnosparnį paimti, bet šitą. Ne, iš pradžių reikės atsikratyti šito daikto. Ir mes dabar pavirsim į jo, ir jeigu būsim dienos šviesoje be šalmo, tai bus labai... Aš, man atrodo, nužudžiau šikšnosparnį, bet aš juo nevirtau, nes tikriausiai tuo momentu, kaip tik iki čia užsiskelėt. Galime išėti į dienos šviesą ir mes užsidegsim. Ai, ne, užsidegsim, mes jau vakarėje.
Teina vakaras, tai neužtiksim, kad nusigirtam biškelį kolo, kad apsišviestų, šiek tiek torčių pasidaryti. Na gerai, duokit man visą šitą puikų kolą. Su kolu, manau, vis tiek irgi reikės pavarkti, kad prisirinkt. Kas čia, Wool of Bad? O, ką galim pasirinkti? Fire Protection Prophet. Normaliai. Na, kaip mat, visokiausių tikrai dalykų yra šitame modpeke. Ir aš pamiršau, ką norėjau, kad... Ai, tiksliai, norėjau pasidaryti šitų. Kaip jie. Torčio. Na, manau, iš visų pasidarysim. Mums jau reikėtų biškelį pavalgyti. Ir gaila, ne, neturim dar šikšnosparniaus. Bet jisai čia kažkur skai, gerai, Creeper's eina, tas pasaulynas, jisai man stoja nervina. Mirk. Ir viso, mes Creeper's dabar. Apšičiam, nu, galim pasižiūrėti, kaip atrodo. Akiniai nesimato ant Creeper's. Ant kaip, oh shit, ant kai kurių movų. Gerai, čia išspraudinam šitą Iced Stone. Ant kai kurių movų matosi ir kepurės ir viskas, bet ant kai kurių visiškai nieko nesimato. Ta prasme, būna paprastas movas. Na, bet čia, manau, tikrai nebus didelių problemų, tai vis tiek kol kas naudosim dažniausiai tikriausiai šikšnosparnį morph. Jei nesprato dar, kas yra morph, tai tas tipo pavidalas, kai gali keisti pavidalą, kiekvienas pavidalas, tai vis tiek, manau, šikšnosparnis arba paukštis yra patys naudingiausi, nes gali skraidyti. Ok, čia aš nematau kažkodėl šikšnosparnį tam, kursai ten viršui skraidė, ten skeletas, o vienas nukrito, o viena, ir mirė. Paimsim šituos deimantus dabar. Ir įdomu, kiek jų čia bus. Neilgai tik tais iš to nebus. Galbūt, manau, daugiau pagal viską. Jo, yra dar čia šone šiek tiek. Dar pirmyn, va, kaip matot, žiūri daug deimantų. Toks jausmas, kad du spotai vien šalia kito. Kas čia per aičiatin? O, kol kas nemainicim jo. Nes, kaip matot, visur pilna, tai prisimainicim ir taip greitai. Ir dabar turim jau 17, tai šiandienos tikslas ir bus pasidaryti Diamond Armoras ir gauti čia morfą. Galėtume skraidyti ir išskristi apžiūrėti šitą gerai ten dar vienas skraidys. Ir šit, jau galvoju, kad sproks. Vėlai, aš, ai, pasirodė, dar kažką pasidariau, nes armorą daugiau duoda. Na, rodo daugiau armorą, bet aš pamiršau, kad esu akinės kažkoks išsidėjęs. Gerai, šikštos pradė nebėra, kur sėdingo, jeigu dispodino, labai gerai. Skutinis obaliukas. Ir nebeturėsim, gerai, galim pasidėti iš tikrųjų krosnį čia. Krosnį. Ir uždėt kept šitą visą daiktą. Ir dar galim iš tikrųjų susikraftinti savo armą. Kelnes, batai, viskas, kur reikia. Ai va, turim, viskas, setas yra pilnas. Full diamond setas. Viena užduotis šiandienos jau ir kaip ir vykdyta. Lieka tik rasti šikšnosparnį, kurio aš čia nematau beje. Ir kursi neilgi nebėra jo čia. Ne, būtų žiūrė negerai, jeigu jisai kažkur tai būtų dingęs. Bet jisai nelabai matosi, jeigu tupi kažkur atsitupęs, atsistojęs ten. Tai nežinau, nesimato, gal dar pabandome bėgti ten. Ten dar skeletas vienas yra. Aš nematau čia jokio šikšnosparnio. Kas čia? Ai, ne, ne šikšnosparnio, tik šioks pertiklas buvo nuo torčio. Na kągi, ką padarysi? Teks eiti kitą keivą kažkokį tai ieškot, kad surast mums tą grybą šikšnosparnio. Arba gal pasikelsiu dar ačiū čia ir praeisiu tai taip palei viršų. Ir duoti mums mėsą. Šitos taipogį paimsim. Na, dabar reikia biškai stonu prisimainyti, nes neturiu kaip užkilti, atrodo, neturiu pakankamai bloką, kad užkilti viršą. Ir kas čia nori nukasti šitą žalią daiktą? Quantum Dust. Aha. Quantum Computer. Geras, kažkokie. Na, matau jau irgi pilna. Ne, užsikišim savo inventoriaus šlamštu. Nereikalingais daiktais, greit prasikasam dar čia biškelį. pakasam dar biškelį. Kalbūstoną pakirtam ir turi būti 30 kažkėlės, tikrai užteks mums užlipti laukia naktis. O gal pasitarom movą? Va, turim 3 vilnos. Kažiai lydorė. Turim 3 vilnos, kaip tik užteks lovai mums. Bet ne, blevo, neina išpalino pasidaryti lovos. Išpalino medienos, neina pasidaryti lovos, tai gana gaila. Gaila biškelį, gerai, užlipsim čia. Kur mano kalbūstonas? Labai ačiū.
Tikiuosi, manęs nieks šiandien mums galim pavalgyti šiek tiek laifai. Ir čia yra safarai. Galim iš tikrųjų pavadinti iš mainių. Galbūt gausime kažkokių tai galėsime naujų ginklų pasidaryti ar kažko tokio. Ir ką mes gauname iš jo safarai? Ai, jau galim visus tūlsus darytis. Šitas man patinka. O kas čia? Stone tool rod, kaip pasakyt. Aha. Na, nežinau, kaip pasigirti. Na, žodžiu, išsiaiškinsim vėliau. Paimsim šituos vis dėlto. Na, gerai, užkylom atgal. Iki čia pakilom ir čia šikšnosparnis nesimato dar niekur joks. Ir aš noriu, kad šį čia patekti. Labai būtų gerai. Gerai, bam, bam. Ir vis tiek čia nesimato šikšnosparnis aplinkui joks. Ir ten taip pat aukėjimas kažkoks lygo yra. Savo labai būtų iš tikrųjų nekeivas, ne nekeivas, čia šioks grybos. Šokom, nemanau, kad to. Na, nieko, reikia grįžti atgal mums ant šito tilto, visokiausių čia šūdų pristatėm. Na, bet ką padarysi. Vis tiek čia negyvensim, dar manau, porą epizodų ar vieną tai epizodų tikrai kažkur tai keliausim ir iškosim gyvenamosios vietos. Na, jei nepavyks rasti, tai aš ją susirasiu už kadro, aišku. O čia kol kas... Čia vis tiek šikšnosparnį nesimato. Sušviesim gal biškelę. Gal pamatysim į netyčią kartais. Opa. Šiaip čia vos nenukritau. Pasistatom biškelį tautą, kad kartais nenukristume. Ir greit čia prasimaininsim greitai. Jo, koso biškelis ir gau čia prieš keltį dienų dar. Tai... Dar toksai jaučias dalykas slys, tai čia kol kas irgi nieko kažkodėjo, kol gero nėra. Manau, lipsim laukam. Laukai, kiek žinau, irgi kartais būna šikšnos, bet jis suras laukia, tai šiandien mažesnė tikimybė negu šitame keive. Tai vieną aš jau buvau suradęs, nužudžiau tą šikšnos, bet morf nepavyko gauti, nes tuo metu kaip tik vertėmės į skeletą, tai nužudžiau tą šikšnos, tai vis irgi nėra gerai, gerai, čia šoksim čia. Tas pat išlysime viršų. Galėtų mūsų creeperį nepulti, jeigu mes esam creeperis. Galėtų, tavo nematyti, o šiaip kas čia per manos. Jo, iškart gaunu kažkokį grybą į tokį šokį dalyką. Hunger, slowness ir poison. Ten creeperis. Manau, bandysime nusigaut. Suras dar vieną keivą. Pakeliui, mielai paimčiau kažkokių tai gyvūnų, kurie metų maistą. Keivas, yes. Gerai. Gerai surandu keivą čia. Na, dabar kitų orę nemaininsiu. Tik tais nebandėjimo tu pamatysi, nes vis tiek dabar jų iškelį galim pasimaininti. Opa, čia nieko gero nėra. Užstatom šitą vandenį. Einam ten. Nieko nėra. O, mus pasitiko kažkoks draugas, atsekė iš paskos. Iš tikrųjų, net kai dabar turim pakankamai levelių, manau, galėtume išgauti tą staff. Tai... Jei pavyks ir aš šikšnosparnį, tada pabandysiu gauti ir tą staff. Nenoriu, aš jau užsidėkiu, nors matyčiau, kad mane kas nors mesto. Grevau. Ok. Užstatau čia viską, kad praeit normaliai. Tai, žinau ką, atsiversiu šį savo dieną, nenoriu būti creeperio. Tikiuosi girdė tą garsą, kuris gaunas, kai vertiesi į kitą mobą. Čia užsikeliu. Apsišvieskim biškį, gerai, šiaip paimsim savo, pataupysim torčius biškį ir būsim taupų žmonės šiandien. Kol dar neturim kaulų normaliai biškį. Aš čia... Ei, čia tikrai nežinau kas yra. Ten galbūt jis kažkoks. Bet jau matau panašių jo, bet yra vertų. Šikšnosparnis. Ne, ne, debilas, nekriskim į lavą. Gausi morfą. Yes, yes. Eik tu savo. Vos gavau morfą. Gerai, ešim šikšnosparnis, galim skaityti. Tikrai gerai dabar. Ir ten endermenas. Čia yra, kiek suprantam. Galim tikrai, kas čia. Paimta endermeną. Ačiū labai. O, dabar mes būsime endermeno. Būtų kitai, jei galėčiau teleportuotis, kaip nors raip klikindamos. Ten dar vienas šikšnosparnis. Ir... Jo, būdam šikšnosparnį vis dėlto geriau. Čia gal, noriu aš nuėti ten, ten girdėjau kažkoks keistus garsus. Įdomu, sudegė. Labai.
Nebėra čia iš geistų garsų. Kreiperis. A, pastrigai pupulė. Na gerai, būk ten. Manau, dabar iškilsime viršų mes ir pabandysim išsikviesti dar tą. Ne išsikviesti, o paukoti dievams savo levelius. Manau, 11 levelių turėtų kažkur užtekti, kad gaut tą staff lazdą tokią specialią. Arba taks, nežinau, kas tada velnės, su kuriuo galėsim valdyti tuos šmogeliukus, jie vadinasi minions. Tai žiaurus garsai biški buvo. Galbūt girdėjot, galbūt ne, nežinau. Tai gerai, laukia diena, kaip tik ir norėjau, kad būtų diena. Užlipsim ant šito puikaus medžio, kirsim šitą bloką, atsiversim į save gal. Na, tikiuosi, mūsų čia nenužudysite davai kaip nors. Tai kas yra, tai dabar spaudžiam Z raidę. Ir commit to evil. Support Fox News. Nu, davai pasakym. O, normaliai, normaliai. Kaip matot, turėjau 13 levelių, dabar turiu 11, tai jie paėmė iš manęs levelius, tai taip ir aš jiems paaukojau. Nelson someone. Gerai, vėl paėmė 2 levelius, galim išimti šitą, kad čia atsirastų tas staff mūsų. Ir pabandysim paspausti... Pabezdėt kažkam į veidą, nu davai. The gods are pleased with your sacrifice. Dar 2 levelius paėmė. Nežinau, ar pavyks mums gaut dabar tą staff. Spread sun to techings. Nežinau, ką reiškia. Become poop smash star. O, šitą paspausim. Poop smash star, ne poop. Rewardą, tai būt gavom šitą. Ir galiu iš tikrųjų pademonstruoti, kaip veikia. Pala, ai, mes dabar esam šitas šmogaliukas. Pasiversiu štau iš šitą. Ir iš tikrųjų, kai nori iškviesti šmogaliukus, tai tau nuima hunger gava barą, tai gal nužudysiu išsikaipti. Tikiuosi, duos mums maistą. Oda, gerai, man naudos kaip ir vis tiek paimsiu odą, duokit odą. Neprireiks man šitą tokį eksmonų. Ir paršiukas, gerai, duok man mėsos. Mėsos, kaip matau, negalvo aš iš jo. What fuck, bugino aš šibiškį. Okei. Okay. Gerai, pabandysiu nuskrist kažkur, surast maisto, nes bijau paskui dar mirsiu. Nors ne, manau, nereikės mums skrist kažkur. Nukirs va šitą medį tie pupuliai. Atsiverčiam į save. Kiek žinau, nebūtina būti žmogeliuku, bet man kažkaip keista, kai esi vieną bloką aukščiaus. Tai right clickas. Ir galim pasakyti, jisai nieko nedings, tai nevažiai nesidaro. Kaip matot, hunger baras, čia turi būtų jie, jo. Hunger baras mažėja, kai iškvieti žmogeliuką. Ir aš visiškai alkanas, tai užvalgysiu šitą savo paskutinį mėsos gavaliuką. Turim muscle, raumenį, nežinau, kaip galima valgyti. Tai ką noriu padaryti, galim spausti su raidę ir strip mine, dig mine shaft, arba unsom, tai čia tipo jie dingsta. Never mind. Tai atrodo, reikia pamušti paprasčiausiai medį ir jie nukirs jį. Ne, right clicking dabar. Bet klikinau ir jie kerta šitie kažkodėl nieko nedaro. Žaiguoja. Ir va, nukirta medį. Ir jie išmeta visus itemus. Tau, tai tas irgi geras dalykas. Na tai šiam epizodui kaip ir viskas. Taigi ačiū, kad žiūrėjote. Kitą epizodą, manau, kažkur tai keliausim. Ir bandysime susirasti vietą, kur gyvent. Tai čia yra kokonatas iš Footless Modo. Ir tai jo, ačiū, kad žiūrėjote. Jeigu patiko video, aišku, nepamirškit paspausti like, nes tai man daug ką reiškia. Pašėrinkit video ir pasubscribinkit mano kanalą. Iki.